matytųsi, gera spalva tokia, kaip kelininkų. Tai va, dabar pradėsime. Niekas nepervažiuotų. Mažiausia. M turbūt bus. Kokie jūs? Prie M. L gal? Ne, S. Kas dar šitą M? Kas mažesnė? Viens, divi, trīsi, ko nu vairāk trīsi, lai tālu skan, lai tālu skan, lai tālu skan. Viens, divi, trīsi, ko nu vairāk trīsi, lai tālu skan, lai tālu skan, lai tālu skan. Atēju pie Sipuldas vēl, ne? Jaunųjų turistų klubo vadovas, taip? Geografinių tyrinėjimų būrelė. Atleidžiu. Gerai, vaiku. 3:40. Ir vėl bus naktis. O, Palauk, nepataikiau. techniniai nesklandumai. Palauk dabar. Žvaigždės nukris, nukris, lūpos sakys, sakys, tu dar pabūki. Ir vėl bus naktis, naktis, žvaigždės nukris, nukris, lūpos sakys, sakys, tu dar pabūki. Vakaro saulė leidžias į upę. Nukris, lūpos sakys, sakys, tu dar pabūki. Ir vėl bus naktis, naktis, žvaigždės nukris, nukris, lūpos sakys, sakys, tu dar pabūki. Surėmų siemimą. Gerai, 3, 4. Žemyn gauja, žemyn gauja, plaukiam baidarėm su daina. Žemyn gauja, žemyn gauja, žemyn gauja, plaukiam baidarėm su daina. Žemyn gauja. Mes prie Rokiškio užaugę, mylim savo gimtą kraštą, lai broliukai nesupyks, Lietuva tai mūsų širdis. Žemyn gauja, žemyn gauja, plaukiam baidarėm su daina. Žemyn gauja. Karinga kaip audra, maža mergaitė skrieja, valdydama bangas. Padikęsias likimas, laivelis lyg akmuo, nešioja ją per jūrą gyvenimo bangom. Sudie mergaitė vėjų, sudie geras kloties, tai lieka tik tai mintis senas geros vilties. O kitas apie mano prosenelę, čia labai artimas mano sielai, širdžiai panašiai, tai aš jums biškį patvirausiu. Tai tiesiog, senelė, klausau istorijų nuo seno, kai tu su manimi šneki.
Nevalgai nei duonos kropelės, tik lovoje guli. Kaip gaila tavo tyra žvilgsnio, auginusio mane, raminančio saulėto šypsnio, kur gesta patale. Pažvelki į mane, brangioji, iš lėto atsisuk, palieski veidą man, senolė, tik tai nenusisuk. Ir taip lėti tu mano veidą. Čia aš, vaikelis tavo aš, iš lėto nusukitų žvilgsnį, prisimeni eilės. Klausau istorijų nuo seno, kol tu su manimi šneki, atsimenu vaikystę savo, nes tu su manimi. Gyvenau 4 metus Latvijai, o taip tai Rokišky visi šūnės pažįsta mane. Tai prisistatyti kaip liktai nereikia. Tai esu... Kaip sakai? Sudainuot, ką nors gali. Galiu, bet dar trūksta. Nežinau. Čia Algis man... Žmonių nudaugėja, bet labai pamažu. Per mano neilgą, netrumpą gyvenimą, beveik 60 metų, aš visus žmonės, kurie eina turistinį žygį, kurie myli gamtą, kurie džiaugiasi tuo oru, kur mes dabar esam, tuo laužu ir panašiai ir savo draugais, aš juos vertinu kaip didvyriais. Tikrai jūs nuostabus. Labai ačiū jums visiems. Dėkoju jums tikrai, kad jūs sutikote ir dalyvaujat. O čia jūs visi lygus, visi brangus, visi nuostabus. Nes tikrai, jeigu ne jūs, tai ką ten Vytautas arba aš, mes būtum tuščia vieta. Aš jums anekdotą. Mėgstu turizmą, mėgstu gerus žmonės, mėgstu jūs visus. Jūs esate mano, jūs. Nu, aš myliu jūs. Tokie paprasti anekdotai, jeigu neskaitės. Gerai. Čia toksai, nu, gal ne į temą, bet nesvarbu. Treninguotas vaikinas atsivedė mylimą mergaitę į restoraną. Grojant gyvai muzikai, jis paėmė mylimąją už rankos ir tarė: brangioji, aš dėl tavęs viską padarysiu, nori nuskinsiu tau žvaigždę. Ir užlipęs ant scenos iš visų jėgų trenkė Cicinui. Liūdnas vėjas užpūs, staugia vilkas tankmei vienišesnis už mus. Bet namuos žydinys virdulį arbata, mylimoji kuždėk man šią naktį bet ką. Bet namuos žydinys virdulį arbata, mylimoji kuždėk man šią naktį. O paskui bus aušra, tik tai mūsų nebus. Mes išeisim tamsoj ir uždegsim namus. O paskui bus aušra, tik tai mūsų nebus. Ei, visi prakeikti, pasimelskit už mus. Jo, bulves kuto ten galiu. Labai malonu tokioj kompanijoje gražiai būti, labai dėkoju visiems, labai dėkoju organizatoriams tokios dienos kelionės. Šiaip esu daug maž pesimistė ir geriau būčiau kapliavusi bulves, bet kadangi baidarės reikia vežioti, liekame kartu. Aš čia noriu mūsų ir tie senbuviai, kurie liktai ir geriau pagulėtų prie televizoriaus ir laiką praleistų ramiai, bet vis tiek jie dantį sukandę pakyla ir po to tikriausiai nesigaili. Ir labai gražiai nuskambėjo poezijos žodžiai ir manau Maironis čia irgi tiktų. Kai kas gal girdėjot, kai kas ne, bet aš norėčiau prabilti visus tokiais labai prasmingais ir gražiais žodžiais. Taip miela ir gera, tik šviečia vilties, vien meilę norėtum giedoti, apglėbti pasaulį, priglaus prie širdies, su meilė karštai išbučiuoti. Visus ir aš jūs myliu ir gerbiu už tą pasiryžimą, už gerus darbus. Ačiū. Leonardas. Kaip ir pakliuvom netyčia, nerašėm, nors gamtą mylim, poeziją mylim. Tai tada prisijungkit ir dviračiais, baidarėm, kai kada dar ir su Algiu, ir pėstėjam, pamolėtų apylinkės, irgi gražu praeit. Nu ką, jeigu prisiminėm tą gamtą, tai aš pasakysiu čia dabar irgi prie vandenio ir mūsų rajono gražiausias tas ežeras Sartai, Širvio apdainuotas, tai Širvio tą eilėraštį gau Sartai. O Sartai, jūs Sartai mėlynieji, su tuo klyksmu žuvėdru liūdnuoju, pamylėjau
aš jūs pamylėjau, piemenėlio dainelę niuniuojant. Manęs laukia dar žygiai ir kelias, neišreikštas širdies neramumas, o maniau, kad žvejų sūnelis, kad bangų ošime mano dūmus. Išėjau, nepamojo žyvas tėvas, nei motina sesis, šniokštė bangos kaip šieno atos ir tik valtys į tolmas kasis. O sartai, jūs sartai mėlynieji, sušukau ir dar kartą sustojau. Iš arimų ataužė vėjas, o širdis kaip žuvėdra plasnojo. Ir kovojant už laisvę lydėjo tas gimtųjų sartų atminimas ir širdį, ir dainoj man girdėjos. Ilgesingas žuvėdrų klykimas. Pakilai, palikai rytolį, nubridai mėnesienų atolais, o po kojom tau klykė žiogai. Ir kai paukščiai sparnai sumusavę, metai plauks, jau kiti gers kakavą. Horizonte dundės traukinys, tik nebus mano sieloj ramybės. Ilgesys iškerojo beribės, tartum sielos krašte apinys. Ta vakarą tylo ružava, kai mes gėrėm verandoj kakavą. Ilgesys užeis vėl mano širdelė, apie jį svajos, kiek dainuota tau. Tyliais vakarais, kai mėnulis švietė po tavo langais, skandinau save tam dainų tvaniam, o mano bernelis nemylėjo, ne visi, skandinau save tam dainų tvaniam, o mano bernelis nemylėjo, ne. Ilgą meilės laišką iš viso širdies, jis skaitys tik vėjas, kur kopas vaikšto, jis skaitys tik vėjas, niekas negirdės. Lainam, la la lainam, lainam, la la lainam, jis skaitys tik vėjas, niekas negirdės. Net tau berneliui rožėm klotas kelias, ir vėl vienam teks grįžti į namus. Ieškok, Martynai, prastesnės panelės. Net tau, Martynai, mėlynas dangus. Net tau, berneliui rožėm klotas kelias, ir vėl vienam teks grįžti į namus. Ieškok, Martynai, prastesnės panelės. Man jie labai patinka kažkodėl, labai atsiprašau. Čia kaip Erlickas sakė, natūrali humoro spalva yra juoda. Tai... Jo, šiais laikais negalima nieko pasitikėti. Net savimi. Pro dantis suko šekuolas. Ai, vyras.
Laudamas savo triusikus, o juk norėjau tik pirstelti. Gogui, Van Gogui. Mėly brangus moksleiviai iš moksleivių rašinių, atrinkti krisliukai. Po to, kai Oneginas išvažiavo, Tatjana dažnai lankydavosi jo kabinete ir palaipsniui tapo moterim. Tatjana važiavo karietoje su atviru užpakaliu. Ant ežero kranto melžė karvės, o vandenyje viskas atsispindėjo atvirkščiai. Čia iš rašinių. Mūšio lauke girdėjosi mirusiųjų riksmas ir vaitojimai. Geriausi mokiniai talpinami į stendą. Vairuotojas bijojo vietos, iš kurios pasirodo vaikai. Surinktas vaistažalės pardavėm vaistinėn kartu su klasės auklėtoja. Pasiklausę senovės dainų galima galvoti, kad iš karo grįžta tik vieni arkliai. Grįžta vyrai. Algi, grįžta... Brisius, ne, tai parašyta, aš nežinau, čia vaikai parašė, tai kad grįžta vyrai, nes čia vaikai parašė. Brisius paseno ir nebetiko naudojimui. Jeigu Veroniką perkeltume į dabartinės sąlygas, jai būtų nereikėjęs skandintis ir ji dar gautų pašalpą. Čia Veronika ryžtasi berti. Šuo lojo nežmonišku balsu. Ir tada kunigaikštis Gediminas pasiuntė kryžiuočiams telegramą. Visi poeto eilėraščiai buvo rimuoti, kas kitiems poetams retai pasitaikė. Šalis, kur miega, kapuos didvyriai, gražytų savo dangaus mėlynę, gražyk vargo kančių patyrė.